vykstam į tą Krka National Park. Kur vykstat, ponas? Bebinė. Kur? Bebinė. Atvažiavome į tą Krka park, žmonių belenkiek, o daugiausiai tai rėkiančių ir klykiančių vaikų. Ir labai daug žmonių su vežimais, kur aš net nesuprantu kodėl, nes čia buvo parašyta, kad reikia net batų, tipo normalesnių, nu, tipo su tapkėm ten reviewsuose žmonės rašė, kad su tapkėm neikit geriau. Ir tai hebra su vežimais. Na, tai matysim, kaip čia jums seksis. Kaip suprantat, nesame tokios didžiausios vaikų fanės, bet, nu, nėra, kad nekenčiam, bet tiesiog mums sunku suprasti, kodėl į tokias vietas reikia temptis kūdikius, kurie rėkia ir jų nenutildysi, jam nieko nepaaiškinsi, tai, nu, nežinau. Bet mes mokame įsijungti savo pozityv nuotaikytę, labai pozityvu, ne, Monika? Jo. Tau. Va, ir užsimti savimi, nežiūrėti į tuos vaikus. What the hell, žuvų? Tau jau gerai, kad žuvų daug, ne? Iškart įdomu, smagu. Great. Labai gerai, lengva prieit. Tiesiog nedaug žmonių. Einam. Tarsi tikrai nėra taip romantiška, kaip atrodo fotkėse, nes va tiesiog. Bet Monika, kadangi jau yra pasiruošusi maudymkę po savo rūbais, tai jinai va tuo kepšė, opt, ir bėga. Nesu maudymkė, tai nuogo kūno nebus labai daug, bet išbandyta bus. Vat kur matot visas tas fotkės Google Maps'e arba ten visokiuose puslapiuose tokių parkų. Tai žinokit, nėra taip. Nes vatrinės užpakaliai su visais, bet vis tiek galima pažiūrėti gražu. Va, prakaičiuką nusivalys. Nu va, praėjom tą pirmąją dalį kelio, priėjom tą Skradinski Buk, tai čia yra tas didysis krioklys. Dabar prisėdome šiek tiek į jį žiūrėdamos tarp visos mėsos ir suvalgėme savo pietuką tokį mini ir judėsime toliau. Toj parodysime krioklį. Va tokie maždaug vibes. Оля, возьми ее. Expectations. Va. Ir tada reality maždaug va. Gražu, tikrai gražu, bet nu reik ne šitam grūdale atvaryti, ne šitam high season tiesiog. Ir tada galima bus kažką pasimėgauti, pažiūrėti. Ta prasme, ir pasimėgauti, o ne tik pamatyti.
Visi storuliai išvargę. Nuo laiptuko. Sukaitė. Subinės šviečia, tik tai visokių mergaičių, kur šortukai čiut dengia. Man atrodo, kad bute, kai gyvenom dar su šeima, ant sienos kažkokį va tokį panašų fototapetą turėjom. Dar tais laikais, kai fototapetai buvo labai populiaru ir gražu. Va kažkas panašaus buvo, žinokit, nu tikrai. Nu va, pareinam su visais draugais savo į autobusą. Einu, žiūriu, Monikos biškį nėra, spėkit, ką veikia. Tiesiog į Marių. Tiesiog, ką tik prisižiūrėjom šitne gamtos stebuklų kažkokių didžiausių. Monika. O, magnifique. Ei, 2000. Nu va, atvarėm į kempingą. Jau esam labai netoli Splito. Tai žiauriai sunku su vietom. Antras kempingas, kurį bandėm. Ir ta prasme, šitie kempingai nėra tokie kaip praeiti, kur ten 20 vietų. Čia yra vietų po 100, po 70 ir dar daugiau. Ir sako, pirmam sakė, turiu vietos 2 palapinėm. Sakom, Tai antrą pabandėm ir va paskutinę vietą gavom, bet nu, biškį ant praėjimo stovim, bet iš esmės tai negali skūstis gal, ne? Va, dabar labai noriu panepint, pagulėti, tai pasidėjau su ormaišį išsipučiau ir biškį pagulėsiu. Monika va, žuvis žiūri vėlgi. Sakė, rado kažkokių labai baisių dešrų tokių gulinčių ant dugno ir sakė, su spigliais kažkokias baisu, sakė, geriau kartais gal nenardyt, nes po to baisu, bet vėl nuėjo. Rytoj norim varyti į boat tour arba į su baidarėm turą, bet kad būtų pasnorkelint, va taip kaip Monika dabar varo, pažiūrėti tiesiog koralų visokių ir taip toliau. Dauguma jų vyksta iš Splito, mums dar iki jo biški valanda su biškiu. O jau yra tragiškai su visom vietom ir kainom, tai nepalyginsi, ką tu gauni čia už tą pačią kainą, ką tu labai arčiau Rijekos. Biški suplyšo. Biški nebesilaiko mūsų šit. Tai dabar, čia viršūnė jau yra dabar į mūsų. O viešpatė. O viešpatė, kaip blogai. Bet kaip gerai to pačio, ne? Nu. Ką norit? Ko? Biškai netikėta, ne taip veidelį pamatyti kažkokioj netokioj aplinkoje kaip visas video, bet čia jau daug savaičių į priekį, bemontuojant šitą būtent video, mes netyčia sugebėjome ištrinti 9 minutės šitos medžiagos. Žiauriai gaila, nes buvo labai geri video ir labai juokingi, tai bet dabar pasakysiu tiesiog, ką veikiam. Tai atsikėlėm ryte, pabuvom kempinge ir tada, kol keitėmės vandenis, ten bakus pylėmės, žiauriai susivėlinom ir žiauriai skubėjom į savo šitą kajakingo ir nardymo turą, nes ta prasme aš jau galvau, kad mes nebespėsim. Ta prasme jau buvo visiškai ant plauko, ten gazą davėm, juodi dūmai rūko žodžiu. Bet kažkaip šiaip netaip spėjom jau ten po prakaitų. Nu ir šiaip mes Kroatijai buvom po prakaitų, bet ten buvom dar labiau po prakaitų.
Tai ir spėjom į tą turą ir dabar parodysim tai, kas liko, bent jau tiek liko, ačiū Dievui, ką mes ten veikėm ir ką matėm. Tai va, čia tie, kas liko, liūdna, bet vaizdų gal tikėjomės biški labiau įspūdingesnių. Ir turim toliau porą fotkių, kaip buvo, kai mes grįžom iš to turo. Tai žinokit, nes turo metu apie filmavimą, kažkokį telefono įstraukimą, net kalbos nebuvo, nes nuplaukiant į priekį viskas dar buvo pakankamai normaliai. Mes, blemba, jau ten tokios tipo, o čia biški bangelės, ten bangelės, va, to žiauriai ramios, ta prasme, nieko, nes ten įlanka, tai labai ramios bangelės, tai žodžiu, ta prasme, visiškai easy, sunkiau negu Lietuvos upėse, bet tikrai easy. Ir tada grįžtant, kažkokie juodi debesis apsitraukė, dangus juodiem debesim, atrodė, kaip kad tuoj prasidės audra. Ir žiauriai sukilo vėjas. Ta prasme, taip sukilo vėjas, kad mes kapojom 2 kilometrus atgal apie 1,5–2 valandas. 1,5–2 valandas. Aš tiesiog mes su Gabriele buvom permirkę nuo papų pažastų iki čiurniukų kiaurai. Baidariai buvo tiek vandens, ta prasme, tu jau net nebežiūri, jo tiek buvo vandens, kad aš vienu momentu sėmiau delnais biški, nes jau biški gazdino vandens kiekis. Tiesiog Baidarė, va taip, per pusę. Aš prieki kylu, tada aš daužiuosi į apačią, tada Gabrielė pakyla ir jinai va taip per bangą, visiškai neskrodžia bangų, nerekomenduoju, Baidarė nėra sutverta bangom. Mes išsidaužėm, mes tiesiog turėjom be sustojimą su didelė jėga ir kluoti, nes kitu atveju mes tiesiog pagal plūdurus, jeigu bent sekundę, dabar gerai, ne sekundę, 10 sekundžių tu neirkluoji, viskas, palei plūdurus, aš matau, kad mes tiesiog pradedam plaukti atgal. Va tokia lygia buvo vėjas ir tokia lygia bangos. Nieks nebešnekėjo, nieks nebesijuokė iš to turo. Jau pats tas, žodžiu, gidas kapoja, nesveikai kapoja prieš bangas ir tiesiog buvo blogiausia. Man pradėjo nugaras skaudėti, Gabrielei rankas skaudėjo, koja, viską. Tai mes tiesiog išlivom iš to turą, parplaukėm pagaliau vargais negalais ir gidas sakė, kad tiesiog tokių bangų, nedažnai būna per turus. Sakė, nelabai gerai pasitaikė. Ir tada staigiai šokam į video, kaip jau yra tamsu, čia liko va šitie video, kaip tiesiog jau yra tamsu ir kaip mes nesėkmingai ieškom kur miegoti. Tai aš dingstu ir toliau turim likusią medžiagą. Pirmas kartas, kai taip subinė dega dėl miegojimo vietos. Dar kitas kartas panašus buvo, kai jau Lietuvoje ieškojomės, bet ten yra Lietuva ir tu žinai kiekvieną pakampę ir tu gali tiesiog bet kur sustoti ir tau, žinai, kad viskas kažkaip išsibaigsis tiek gerai. Čia dabar esam Splite tiesiog, ieškom aikštelių, kuriuose galėtume miegoti, buvom vienoj, bet ten tiesiog šalia išdaužyto langais pastato ir šalia uosto, tiesiog vaibeliai nekokie, pradėjo rinktis visokie golfai, bambaliai pacaniukai, tai irgi nėra labai jauku miegoti, kai aplinkui draskos tokie. Tai nuvažiavom iki centro, radom ten per appsą, kad yra mokama aikštelė saugoma, bet jinai yra labai arti senamiesčio, jau praktiškai toj, kur Google Maps'as geltonai žymi. Tai ta prasme, mes buvom pasiruošę tiesiog pastovėti, palaukti vietos, bet per 5 minutės nei vienas neišvažiavo, bet atvažiavo 7 mašinos. Tai net jeigu ir tas vienas išvažiuos, ten bus tiesiog laukinių vakarų kova dėl tos paskutinės suknistos parkingo vietos. Splite nėra nei vieno,
nei vieno kempingo. Nei vieno suknisto kempingo, nei tokio dalyko. Poilsiavietės, nei nieko. Taurisi, aš pasiruošus esu susimokėti kaip Zadarė 25 eurus už tai, kad kažkieno kieme ant plytelių pasiparkuoti. Bet net tokio nėra. Ta prasme, nulis. Tu turi varyti 5 kilų arba 100 už. Ir tai mes buvom 100 kilų dabar praeitą naktį miegojom nuo Splito. Ir atvažiavom ir čiut vietelę, paskutinę jau atidavėt. Susirašom užuot, bet sakom, reikia padaryti video, kur mes šią naktį Splite bastėmės. Tai tuoj parodysiu, kokioje vietelį grįžai miegojom. Va, per priekinis langus tokia panorama. Ten, vat, kur tie raudoni plakačiukai, ten juostą galima įeiti. Tai va, ir mes va taip va knarkėme užsidarę. Nebuvo labai jauku. Buvo vis biški karštoka, nes čia nei durų atsidarysi, nei nieko, bet išmiegojom, niekas mūsų neišprievartavo. Bet šudinokai, tikrai šudinokai, ir galvojom, gal šiandien reikia varyti, namo, bet man kažkaip nesinori, kad čia būtų va toks miegojims paskutinė naktis. Tai dabar galvoju, gal reiktų normaliai prie jūros pabūt, kad biškai išlyginti, padaryti balansą tarp šitos baisybės ir tarp gražios Kroatijos. Tai varom dabar pavalgyti užkas, nes čia tai tikrai nesinori daryti šitokių jokių rytinių ritualų. Pakūrė mašinytę, va, pažiūrėkit, kaip gerai kurias. Normalės. Čia 1 centą akumas buvo pasėdęs. Jo, pasodinam akumą biškį. Yra tiesiog taip blogai čia su parkingu, su vairavimu, su įkalnėm, su viskuo. Tiesiog atsakau, ta prasme, pasiparkuoti tai net klausimą nebėra. Neįmanoma absoliučiai niekur. Ant šaligatvių žmonės stovi, užbombinta visur, kur tik įmanoma, užbombintos aikštelės. Tai žiauriai, va čia pavalgom ir maunam iš čia ir net neatsisukom atgal. Biški buvome išsigandę, kad degame, nes kažkokiais degėsiais pradėjo dvokti. Iškišau galvą pro langą, smirdi dar labiau. Tai supratom, kad turbūt Lauke smirdi. ne mes degam. Šis iki ne mes smirdi. Ne. Pas mus smirdi gal tik tai daugiausiai prakaitų šiandien. Bet šiaip ne mes smirdime. Vaikit. Jo, jau laikas yra pasimaudyti šiek tiek. Kristi į jūrą. Jo. Splite tik tai kovojam su bangom ir kajakais, jokios niekur neįmaudėmės. Gerai, biški dar panardėm, bet... Mes panardėm ir tada prasidėjo tikroji kova. Ir po to prakaitavom aikštelėj. Tai absoliučiai nepasimėgauta buvo nei jūra, nei nieko. Ir svardukas šį rytą faktiškai išlenda, pasirodo. Jo. Dabar... Kažkokiuose kamščiuose dabar stovim, prakaituojam. Jo, jau ir taip išsirinkom biškį ilgesnį maršrutą su vingiuotesniais keliais, tam, kad aplenkti kamščius magistraliai. Deja, matyt tokių kaip mes yra ir daugiau, todėl Velkamės. velkamės.